Lietuva mane girdi? Girdi, čia reporteris Kersas. Mėlyjeji, turiu sensaciją. Maljorkoje šalčiausia metų diena. Šiandien čia 24 laipsniai šilumos. Žmonės persigandė, žmonės skraunasi daiktus, išvyksta. Čia vyksta neįmanomi dalykai. Todėl dabar sužinosime, kaip jaučiasi dar užsilikę paplūdimy, nešantys savo kudašius čia. O greičiau. Vokietijos Antuanas Ponetis jau susirinko savo skrybelės ir išsiruošė keliauti. Čia moteris Antuanas. Hello, pasatantuos. Šalta. Sušalo Antuanetė. Sako, jau keliauju, negaliu net kalbėti, kaip šalta. Štai įsimylėjėlių karibiečių pora. You from Deutschland? Very nice. Čia mano draugė Vokietija Serebina. Serebina, you name? Krista jos vardas, iš tikrųjų apsimelė tik Serebina. Kristai, kuriems nemotais į 24 laipsniai atšalimo. Jie toliau degina savo konkolijas ir savo grožybės krūtines. O štai dabar 3 bičiuliai iš Italijos, Pravoslavas, Džonas ir Kurauskas. How are you? Oh, very well. How are you, my friend? Very nice, skrybelė. Artėjame prie 2 įsimylėjėlių, Pavelo ir Veronikos iš Rusijos. How are you? What? Sako, labai uraganas. I don't understand you. Labai sušalau, todėl šiandien išvykstu. Matau, Marių Gelašniką iš Lietuvo. Oi, čia ne jis. Čia ne jis. Čia Jonas Pusikauskas. Hello, how are you? Sako, visai nešalta, kai esu su tokiu karštu vyru panašiu į Marių Gelašniką. Suprantu. Hello, how are you? You from Deutschland? Deutschland. Tai va, very cold. Come on. Mano draugė atsisakė šokti, kad sušiltų, bet jai vis tiek smagu. Lyg gedrėja, lyg baigėsi šitas košmaras čia. Čia neįmanomai buvo blogai, bet vėl sušils ir vėl bus 35 laipsniai. Čia reporteris Kersas iš saulėtosios Maljorkos.